Labas rytas, draugučiai, zaikučiai. Šiandien ir ketvirtadienis. Einu pasidaryti mamogramą. Šiandien išaušta diena. Vėliau važiuosiu į kliniką pasiimti oriu receptą. Nuo alergijos vaistam. Paskambinau daktarė, sakiau, kad išrašytum, nes jau šį naktį skasijas, neleid man mėguoti. Taip, kad anam reik vaistukų. Einu susimokėti už parkavimą. Ir tikiuos, kad vėliau mes praleisim gražią dieną. Važiuosim pirktis. Tūsinsimės, kaip mačyti, kad sak, ką kažkas sakau. Traukom biletuką. Keliaujam. Koks oras geras šiandien. Po 6 savaičių. Atsakims. Na, lekiam toliau. Svarbu jį pasitikrinti iš tikrųjų. Na, zaikučiai. Atlikau sunkiausią darbą šiandien. Dabar važiuojam pasiimti receptą oriukų vaistam. Persišvyčio krūtins, nei skaudė, nei ką, lengva, malonė. Po 6 savaičių bus atsakėms, sumokėjau truputėlį 279 kronus kažkui tai savo dar tų, kur priklaus mokėti. O jeigu kas anims nepatiks, atsiūs dar vien tų laiką. Pakartuotin patikrinim. Tikrinkitės, mergaitės, tikrinkitės visko, rūpinkėmės savam iš tikrųjų. Nu, įlekam toliau, draugučiai. Šiandien grįž diena. Labą grįž diena. Užsisakiau autobusiuką jau iš Rygos. Parašiau savo tam pastoviam vežėjų. Kur manim vežėjo, mums vis vežėjo, kokį 12 metų turbūt iš Rygos ir parvežė pat kaimą mus į Skuodo rajoną. Receptas yra 100 tablečių ir šampūną dar paėmiau. 480 kronų. Kiek tas išėm? Kai 40 eurų. Vien už receptą ir šampūną. Dabar važiuojam dar iškoti vaistų, nes dažniausiai ane ir netur vaistinės vaistų reikia užsakinėti ir laukti. Pažiūrėsim, gal turės čia. Tęsiam vaistų paieškas, draugučiai. Vien vaistį neturėjai vaistų. Kaip vis laik, čia nei netur vaistų, nei tur užsakinėti. Atvažiuoti reikėti dien. Dabar atsint, susiskombint su kit, einam į kit vaistį. Pažiūrėsim. Saik, palaikys man. Įvykdyta antra sudėtingų užduot šiandien. Nupirk turiu vaistų. Buvo pasiūsti kitą. Iš visų kit vaistį, nei kit rajon. Miest, kur aš dar nesbūs. Tai jie neturėjai vaistų. Sumokėjau 3100
su viršu. Bet čia ir 100 tablečių užteks kokiem 3 mėnesiam, nes vis tiek atėjant vasarą, vis tiek bus tos alergijas, jam reiktų duoti kiekvieną dieną po tabletę, ir bus gal geriau. Tai reiškia, kuriukų išleido 3,5 tūkstančių, daugiau šiandien. Apie 300 eurų gal, biškį mažiau. Nu, bet nieko. Svarbu, kad draugėlis nesikasytum, gerai jaustams per vasarą. Ir džiaugos, kad atradau dar parduotuvę vieną tokį menį, kur labai visokių neblogų dalykėlių, tokių ir pigiau, ir papigintų daržovių, nusipirkau bananų maiš, pasidaryti susimėsi šaldiklį kokteilių. Dabar Ingrida nusipelno prizo vieną. Suvalgysim vieną. Atsigers vandenuk ir važiuosim toliau. Dabar tiek, draugai, čia pagalvojo, kadangi tiek daug išleidau pinigų, on turiu vaistukų, jokių nepirksim, jokių ši, jokių papušim, jokių plastikinių dekoracijų, gėlių, nes turim ir numus tų velykinių, niekam nereik tik daug. Eis nupirkt vaikam kažkų berniukam, lauktuvių ir neleis pinigų ant tokių dalykų. Tai jokių lopatinų, jokių dekoracijų šiandien nebus. Persigalvojo, reik pratingiau pradėti mąstyti, nes tos vis šiukšlis gėlis kambarį renk dulkis renkant, reik plauti. Kuo mažiau daiktų, tuo švariau. A, ne. Ateisinga, sakau. Kartus. A, jūs man pritartą, nepritartą, draugukė. A, jūs man draugučiai pritart, kad kuo mažiau visokių daiktų apkrautų, tuo geriau, tuo švariau, tuo atrodo numą tvarkingesnį. I mažiau dulkių, mažiau plastiką. Ir kuo mažiau drabužių pirkti, Ingrida. Nu gerai, čia daug niekai nepirkau jau paskutinį laiką. Tik tu striukė. Jeigu pirks, kuo nors brongi pirks. Kokį nors pigių šiandien. Pirksiu emocijas, nuotykius, kelionis. Kuo nors pamatyti gal, nuvažiuoti. Apritart man. Balinančius. Duviname. Kaip tos koks didelis. Ne, gerai, čia sakyti. Man citrinų kupiūrų reikia surasti didelį. Čia judėja. Pizza grill. Dytliuk. O kur citrinų kupiūrė? Didelis pakis. Žiūrėkite, grill krider. Cėl sloviks. Visai apsimok tik didelį kiekį nusipirkti.
sriubytį. Pasiims vieni sodybą, kaip čia jau. Ai, čia trys tie. Neapsimokite. Čia dar prieskai. Oregano. Ne, apcitrinų pipirių. Keista. Niekur neberundi. Man žiūrėti kalėdinį, velykinį zuikį. Kiaušiniai. Reiks mažutę nupirkti kiaušinių. Na, kai jūs gaidžiai. Fainest. Bet aš nepirksiu jūs. 5% visiems žaislam. Bet aišku, ne Lego. Gal ir į Lego? Žiūrim, ar ir Lego. Seniau pirkdavo labai daug mašinyčių. Ir Lego. Minecraft. Bet nelabo. Nelabo čia kuir. Kas tas fans? Zuikė, kokie fainai. Tokia jaudinė. Čia prie brongė. Čia vėl gaidžiai. Ir vėl jūs gaidžiai. Ar įdomia būtent berniukam toks. Ir čia gaidžiai. Tris gaidžiai. Tris viščiukai, o 100 kronų. Ojojoj, šitas gražas koks. Ryt pagalvojus, kai nupirksiu. Reik draugiai kažko nupirkti. Tas gražas. To beveik norėčiau. Gan brangus. Tai gražiai. Draugiai reik nupirkti tokius. Ryto pirksim papušiams. Tuos turkus gražiai. Tikrai apie gražiai. Tokiu noriu. Noriu. Šiandien nepirksim papušiam. O, jėtas. Sakiau, nebus dekoracija. Bet kiekai nuėra. Čia tušti. Kiek tu gaidžiu. Kiek tu luštu. Paprieku atsispirti. Kiek viščiukų. Va. Zuikė. Vienu, iškoti kėdukų gražių. Patogiu. Patrulius. Kelintį išmerą. 30, čia tik. Trimu pirmą. Reikia iškoti.
Tai kur labai gražinė ir išmertrimtri. Ai, yra du. Yra. Berniukam reik nupirkti akinčių. O čia mergaitiški, mergaitiški. Kur berniukiški? Kur berniukų akiniai? Fantang. Kas jums toksi? Fantorangens. Norvegiukų čia ir Multic Heroes Fantorangens Fans. Namai, namučiai. Radau bananų tų pigesnių. Susipjaustys, įsidėsiu šaldiklį. Čia man bus smūdį arba šiaip sausainiamą piragam. Kiaušinių didelį pakuotį nusipirkau. Čia tokių aštukių užtepėlių. Vyrs mėgstu išsitepti ant pasiskrūdinti duonos pusryčiam. Aš sitepčiu į burukėlių štipelį. Kavytės įsidėsiu į lagaminą. Aš įsilietu, nes aš to nežinau, nerandu. Arba jeigu ir įgal, bet netoks skonis visai. Uogyčių pirkau jau. Čia tokia kepsnė, vasaros kepsnė vadins. Summer kotleter. Ane ir pasūdyti ir su tokiu rūkytų skoniu, beliek pagrilinti ir labas skanę kap šašlyką, kap tai grilinti mėsyti. Ir čia dar šviežios paėmo kiaulienas, galvoju, jeigu sekmadienį atvažiuos vakaiš ir aš bus išmieguojus, gal kai guliaš padarys ir troškinį, o gal plovą. Ir čia stigesnių salotyčių pasiėmė, šiandien pasidarysim salotų. Padarys salotą ir keptos ištienas ir niekas čia nevirs pietukam. Čia irgi kažkaip skepam salotsi. Vok. Irgi pigesnis. Tuos gal įmėsiu. Ne, gal nemėsiu. Gal rytoj išsikepsiu. Tai tiek draugučiai maisto. Šiaip niek čia iš vis nėrtų maisto. Eisiu dabar sėdėti lauką su oriu. Oris jau gultinas. Oris gal vaistų. Parnešiau nuo tų išvaistinis, nuo tos alergijas, nu jautrinančių. Matysim, gal mažiau kas jis dabar šį naktį. Reik palaistyti man sautas gėlytis. Kažkas čia nori jau lyst lauk. Berniukam radau batus. Radau batus. Trim trečiai mažajam. Jau bus nebe mažasins greta. Bus vidurinysis brolis. O čia didžiajam broliui. Brolis bus didys. Jeigu tėvelė nupirks, vis tiek kažkaip seniai gal nupirks geresnės firms, tai bus kaip pakaitinė ar įnams, ar sušlaptų, ar šiaip važiuot kur nors. Šiaip ane ir geros. Nėra nei blogos kokybės iš tos paršiau parduotuvės. Ane ir patogi. Gan patogi. Pernu buvo nupirks irgi būdum. Įsimesam šokoladą žento. Kažko dar žento nupirkti. Iš savo nusipirkau. Nežinau, ar Lietuvą atsirado toks Head and Shoulders. Pas mus nauja čia tas atsirado. Kad valyti skalpą. Galvos odą. Čia ir kažkoks. Čia gal prieš plovėm reik paskaityti. Aha, palaikyti kažkiek valandų. Reik pasiskaityti, pasidaryti. Man ir pleiskant ir. Nu ir probleminti galvos odrį. Dabar eisiu, atsisėsiu ir sėdėsim laukelę. Gero jum vakaro, gero žiūrėjom, draugu, čia. Ačiū, kad žiūrit.
spauskit, kur nors ar like, ar prenumeruot. Dėkau, kad esu mums. Iki rytojos. Kas pietum, draugu, čia šiandien? Man tokie bus pieta. Supjausčiau grilins vištienas, kur pirka vakar tokia maišėlė. Visai skani. Ir pomidorą, agurką, svogūną, laiškų iš dar savo papjausčiau. Čia salotų miksas buvo toks. Pasmulkinau tą salotų miksą. Kiek grietins išsivirė. Į vyro padarys salotų ir tuos vištienas į pavalgęs grįžsi. Čia dar įsidės burokėlių. Nu, čia jau daug majonės, per daug yra. Per daug majonezo. Skanu. Į vakar gal dar smūdį pasidarysiu, nes va, kiek banan. Bananas reikia sutvarkyti. Išsinomojau mašiną, rezervavau iš ten, savo ten aplink, iš netoliam kaimą Lietuvo. Vienas toks žmogus iš namos maž mašinėti. Tai turėsiu ko važinėti, jis dar atvešinams, kitą pasiims jo čia. Tai čia labai fainiai. Ką aš seniau nesugalvojau tiek daryti, išsinomuoti ir lakstyti. Vis tiek daugiau gali nuvažiuoti į kapus ar dar kur nors, ar dar kur nors. Nu, labai fainiai. Aplankyti kur nors į turgų. O tiek nesinori trukdyti. Ir tu artimoji, ir tu draugus. Bus fainiai. Bus nuotykių, draugučiai. Sėdėjom, laukia suoriu. Biški sušalo mane, ar... A, tu sušala? A, sušala. Pasikūrim. Šiandien gerą degžydienas, vakar neįsikūrim. Nu, gerai, valgyk tu, ar kad tu man nereikėtų, tu man... Valgyk. Te, valgyk tu, valgyk. Valgom ir kučio dar mus esam daryti, kažko esam daryti ir reik mokyš smokėti Lietuvą. Pradėsim kraut lagaminą ir mokėsim mokesčius. Reikia šiukšlis už elektrą, už internetą sumokėti. Daug reikalų. Skanių pietukų, draugai. Iki uks. Parašykit, ko jūs valgot pietum šiandien. Ko verdit skanos.